Labas, aš esu Paulius, čia yra mano kolega Vaidotas iš Humoro klubo. Vaidai, pasisveikink, turim žiauriai smagiai užduoti. Mes darom visą tą purviną darbą, skaitom visus, bandom suprast, bandom pakomentuoti, iš kurių norit, kad būtų padaryti Viberio stikeriai. Labas puslapyje, viskas bus žiauriai faina. Mantas Katleris, iš to, ką mes atrinksim, jis išrinks galutinį favoritą, tas žmogus gaus džemperį su savo stikeriu arba su mūsų stikeriu. Atsirinkom iš pradžių pirmą 20-tuką ir iš to 20-tuko, kas čia yra, Modestas atsiuntė, ką čia gydai, per Viberį Jankevičių galėtų nusiųsti, ką gydai. Toliau Tadas, tu privalai juokauti. Privalai. You must be kidding me, bet, na, Gabrielė siūlo papūsk man į nosį. Žinai, Vaidotai, kad mūsų vaikai žiūri. Eat pasta, run fasta. Nu, šiaip pagal angliavandenį gal padeda visai prie. Milda mums rašo, nėra litų. Taip, Milda, nėra litų eurai dabar. Toliau Agnė mums siūlo 100 metų. Nu, čia žinai, kaip... O, 100 metų su gimtadieniu ir iki kitų metų. Arba paskutinę būni palikęs žinutę to žmogaus, kuris ko nors tavęs prašo. Ir tu rašydamas, sveikindamas su gimtadienio tyčia padarai scene. Ir tą pamet, oi, sorry, nemačiau. Oi, Milda mums rašo, tik be paveldo scenų. Paveldo scenų. Na, too bad to be true, siūlo mums Agnė. Seriously? Sakys raštai, seriously? Jo, seriously toks, vartotinas, man. Bet jin pati savo pasirašė, seriously. Too bad to be true, seriously. Toliau Raminta. Žiūrėk, ant ko batoną trupinį man. Tas favoritas mūsų. Aha, bet čia tik šiaulietiškas biškė, ne? Toliau Kapok Varškė siūlo tą patį Ramintą. Pažiūrim. O, yra jos ir telefono numeris. Mušam Tinderį. Čia Viberis, ne Tinderis. Ai, gerai, tik nespam. Blanketeris. O, Mažulė. O, Mažulė, tai aš čia šiaip... Bet kam galėčiau? Aš tam galėčiau pausinti Mažulę. Nes visi mažesni už tave. Tu tai normalus, karočiui. Tai nežinau, atsirenkam gal iš tų... Davai, jo. Aš tai siūlau, žiūrėk. Ok, 100 metų, Agnės, seriously, Agnės, tikiuosi kitos Agnės. Jo, kitos Agnės, žiūrėk, ant ko batono trupinį Ramintos. Visus šitus 3 mes persiunčiam generolui. Rimtai, bernai, kitą kartą dar skrybelius užsidėkit, tai kad dar labiau betus būtumėt panašus. Gerai, man reikia dabar atrinkti iš 3 frazių vieną. Taigi, pirma yra seriously. Agne, jo, seriously, aš visai naudočiau tokį dalyką, visai fun. Žiūrėk, ant ko batoną trupinį. Ok, šitą gerą frazę, bet nėra tai super universali. Ir 100 metų. Agnės, kitos turbūt Agnės, 100 metų, bet aš šiaip labai mėgstu posakį, o 100 metų nesimatėm, net jeigu ir po 2 dienų mataisi. Aš jau čia išrinkčiau nugalėtojų 100 metų, netgi įsivaizduoju, kaip galima iliustruoti. Mūsų žaidimo nugalėtojus skelbia Agnė ir jinai laimi Pepperoni džempą, jau šitam kas nors susieks ir spręsti visą šitą. Tai va, sėkmės jums Lietuvoje, čiau.